Sveiki, bičiuliai. Jūsų prašymu dalinuos šiandien apie turbūt vieną iš tokių svarbiausių temų, tai kaip viskas eisis šitam kare esamam tarp Rusijos ir Ukrainos, na ir žinoma, ar prasidės trečias pasaulinis karas, ko apskritai galime tikėtis. Pasidalinsiu įžvalgomis. Ir irgi svarbu suprasti, kad astrologas jis irgi nėra dievas, jisai yra tiesiog tik įrankis, taip kad nuo visko, ne, viskas priklauso, tiksliau, ne nuo visko, viskas priklauso nuo kūrėjo valios, tai tiesiog mes tikimės geriausio visada, bet rezultatus duoda visada kūrėjas. Tai jeigu mes šiek tiek sugrįšime praeitį, ne, reiškia, kadangi vėlgi įvairūs tokie dalykai, pasauliniai karai ir panašiai, reiškia, irgi priklauso nuo to, galime mes žiūrėti iš istorijos, kaip tai buvo irgi praeitį, kai buvo planetos išsidėšiusios. Na, kadangi pirmas pasaulinis karas jisai vyko ten daugiau Rusijos teritorijoje, tai antras pasaulinis karas, kuomet Vokietija jį pradėjo, reiškia, tai įvyko 1939 rugsėjo 1 dieną, kai Vokietija įsiveržė į Lenkiją. Ir reiškia, ten tuo metu to viskas prasidėjo. Tai reiškia, kokiuose padėtyse tuo metu buvo planetos. Tuo metu būtent Marsas, ne, Marsas apskritai jisai susijęs su kova, su ryštu, su valia ir su kariniais veiksmais, dėl to irgi be Marso tokie dalykai, na, apskritai nevyksta. Na, ir Marsas tuo metu buvo savo pačioj stipriausiai padėti, žvelgiant iš senovės astrologijos, reiškia, ožiaragio ženklė, jisai, astrologinė kalba kalbant, aspektavo Saturną ir kad pradėti karą, kaip sakiau, reikalinga drąsa ir ryžtas. Nu, Saturnas, kuris nurodo kančias, išbandymų skausmą, priešus, kantrybę, jis tuo metu buvo silpnoj padėti, reiškia, savo avino ženklės silpniausiai padėti. Na, ir Marso stipraus įtaka, sakykime, davė apskritai impulsą, kada Marsas buvo stiprus, Saturnas silpnas, tokį impulsą karo pradžią, ne, dėl to tada viskas ir prasidėjo. Na ir tuo metu irgi Saulė, jinai buvo kaip ir stiprioj padėti, reiškia, bet jinai darė tokį nepalankį įtaką Veneros planetai, Veneros planeta tai moteriška energija ir tuo metu irgi, sakykime, tai buvo, na, neteisingai paskirstyta šita energija. Tokie sprendimai neteisingai buvo, neteisingai irgi priimti. Toliau Jupiteris tuo metu jisai buvo kaip ir pakankamai geroj padėti, reiškia savo irgi ženklė. O Jupiteris jisai atsako už teisingumą, už tiesą, už tiesos paieškas. Na, ir jeigu mes prisiminsim, ten tuo metu irgi Hitleris, ne, kuris at, kaip ir pradėjo viską, jisai rėmėsi tokia teorija, tokia, ne, filosofija, kad jisai teisingas, ne, kad jie stiprus, kad jie parodytų pasaulį, ne, kad visi kiti silpni, kad jie arijai, ne, arijai stipriausi ir taip toliau. Ir būtent Jupiteris tuo metu judėjo atgalinė kryptimė ir tai reiškia irgi, kad tokia, vat, kaip tiesa, teisingumas, įstatymai, reiškia, visi tie dalykai buvo tokios kaip netikros idėjos, ne, kaip viskas po to paaiškėjo, pasirodė, vat, kad tai buvo klaidinga filosofija, neteisingi dalykai ir tokia labiau ideologija. Na ir reiškia, jeigu mes taip žiūrėsim, irgi šiandieniniuose įvykiuose, pasauliniuose įvykiuose, tuos irgi jie kažko tai panašus, dėl to, kad irgi vienieji kitus irgi vadinate fašistais, iš Rusijos pusės jie vadina ukrainiečius, ne, iš Ukrainos pusės ir kito pasaulio pusės jie vadina rusus, taip, tai vėlgi tokių, nu, panašių priešpriešų vyksta.
Ir čia mes turėsim dvi tokias, na, sakykime, kertinės dienas, ne, tokias dvi svarbės dienas. Tai viena jų bus jau, ne, už kelių dienų, būtent 28 kovo. 28 ir apie kitą dieną aš irgi papasakosiu. Ne, tai jeigu mes pasižiūrėsim, tai būtent kovo 28, reiškia, Marso planeta, jinai irgi, kaip ir tais metais, 39-ais, irgi jinai stipriausiai savo padėtį. Jinai stipri, dėl to irgi yra tokios jėgos, ryšto, drąsos, ne, noro kovoti. Irgi mes, jeigu pastebėsim ten žiniasklaidą, daug kas irgi ten kviečia ten į karą, dalyvaukite, ne, ir remkite, ir, reiškia, kovokite. Tai Marsas suteikia tokį impulsą daugelį. Na ir Marsas, jisai randasi kartu su Saturnu ir Veneros planeta tą dieną. Na ir Saturnas, jisai skirtingai negu 39 metais, ar būtent rugsėjo 1, jisai stiprioji padėtyje. Ir reiškia, kad bus kantrybės, ne, kad yra kantrybės praeiti kliūtis, išbandymus, ne, reiškia, tokiam nepasiduoti emocijom, nesproktis jo. Todėl Saturnas, jisai stengsis sulaikyti, ne, visą tą tokį impulsą, ne, visą tą tokią norą kovos energijos. Reiškia, na ir pati Venera, jinai irgi šiek tiek švelnina tą padėtį, būdama su Saturnu ir Marsu. Marsas, aišku, jisai tą dieną irgi turės įtakos Mėnulio planetai. Nemaža Mėnulis, tai yra mūsų protas, dėl to, nu, bus daug įtampos. Ne? Reiškia, jausim daug įtampos, jau dabar mes jau jaučiam tos įtampos nemažai ir tos įtampos irgi daugies. Na ir Merkurijus irgi, reiškia, jisai bus tokio gana nepalankioj padėty su Saulė. Ir Merkurijus, jisai atsako už komunikaciją, už bendravimą. Reiškia, todėl, nu, daug tokio sakykime, nu, karinių tokių veiksmų, bet daugiau per žodžius, per dokumentus, ne, įvairius tokie apribojimai, sankcijos ir panašiai. Tai va, ir kaip ir neseniai irgi paskelbti, ne, iš Rusijos irgi pusės, kad atsiskaityti reikės ten už naftą, už dujas ir tuos būtent dalykus, būtent rubliais, ir tai irgi susijęs su Merkuriju. Todėl, sakykime, ir tą dieną 28 kažkiek tai ginčai jie gali kilti, nemaži ginčai. Reiškia, bet kadangi Saturno planeta, jinai, kaip sakiau, stipri ir Saturnas, jisai susijęs su tokio, at, kaip kantrybė, todėl, nu, tokiu atveju ne tiek blogai viskas. Ne, reiškia, Saturnas turėtų kaip ir visą tai prilaikyti. Toliau atkertinė irgi diena, jinai bus balandžio 4. Tuo metu jau bus Saturno ir Marso planetos tokioj labai nepalankioj padėty. Kas reiškia, Saturnas, sakykime, irgi tai silpina, vyks toks kaip planetų karas. Ir tai jau šiek tiek primins tą situaciją, kuri buvo 39 rugsėjo 1. Tačiau abi tos planetos, jos ir tame tarpe dar ir Venera, jos rasis tokio žvaigždinė, kuris vadinasi Dhaniška. Na ir Merkurijus tą dieną irgi jisai bus silpnoj padėty, turės tokią neigiamą, reiškia irgi situaciją, nu, neigiamą įtaką iš Saulės. Reiškia irgi, kad, nu, tokie kaip konfliktiniai, konfliktai irgi jie paaštrės. Taip pat, sakykime, bus, reiškia, tokios įtampos vėlgi dėl Mėnulio, protas toks įtemptas, ten Rachų planetos įtaka irgi bus, reiškia, todėl ta diena, reiškia, jinai bus tokia irgi ganėtinai įtempta ir, nu, mūsų užduotis, ne, reiškia, kaip tik nesėti, o stengtis kaip tik palaikyti tą dievišką pusę, ne, sakykime, ten melstis, daryti kažką tai iš dvasinės pusės, ką mes jau pagal savo sąmonę galim padaryti šiai dienai, kad ne, o tų šalių visų vadovai, jie nepriimtų kažkokių tai neapgalvotų sprendimų, neteisingų sprendimų. Tai va, ir tokiu atveju tai rodo, sakykime, irgi o, tarp to Saturno, Marso tokios padėties, irgi tai rodo, kad, nu, ir Marsas pats irgi jisai nebus pačioj stipriausiai visgi padėti dėl tos kovos su Saturnu.
Todėl tai reiškia, kad nu, kažkokiu tai paskutiniu momentu kažkas tai gali išsigąsti. Ne, reiškia, ypatingai ten iš vakarų pusės gali kažkokio tai, nu, neišreikšti kažkokių tai neapgalvotų veiksmų. Todėl tokia tikimybė yra, kad, nu, kad tai nebus, ne, kad tai nepasikartos tokie įvykiai, kaip sakiau, antro pasaulinio karo. Karo, reiškia, pradžios metu. Nu, gali, sakykime, čia būti daugiau kažkas at, su žodžiais, ne, su kažkokiais tai, o, tokiais dalykais, ten, at, sankcijos visokie ir apribojami kažkokie panašiai, bet reiškia, kas liečia tokius karinius veiksmus, ten gali kilti ir tikimybė daugiau abejonių kažkokių. Ir tas žvaigždynas, kuriame randasi planetos, būtent daniškas, jisai yra susijęs su lyderystė, su valdžia, su jėgos demonstravimu, todėl vėlgi dabar irgi, jeigu nu, mes pastebėsim daugelį šalių, ta pati irgi Rusija ir Ukraina, jie nori irgi parodyti savo kažkokią tai galią. Ne? Amerika ne, irgi reiškia kažkokią tai galią. Na ir tokiu atveju, kada mes kalbam apie pasaulinį karą, aišku, tokie gaunasi kaip ir agresija, kaip ir iš abiejų pusių. Na, jeigu pastebėsim šiaip iš politinės pusės, ne, Rusija, jinai, nu, tarkim, šiuo atveju gaunasi, jinai nenutraukė, ne, reiškia, tie visi dalykai susiję su naftos tiekimu, ten dujos, elektra, jinai kaip ir nenutraukė, ne, sakykim, jinai nepareiškė kažkokių, ne, ten visokie dar metalai ir panašiai. Jinai nenutraukė, todėl vat, ta irgi, ta žvaigždynas, reiškia, nu, padeda sulaikyti tą karinę situaciją. Todėl, nu, tokiu atveju mes galim tikėtis labiau taikos nei karo. Ne? Reiškia, to sakykim, būtų galima tikėtis toj situacijoj. Reiškia, toliau mes, jeigu čia žiūrėsim, sakykim, kaip kitos šalis ar įsijungs, ne, ar nepasijungs, tai at, vėlgi ten Veneros, Marso ir Saturno įtaka tokioj gaunasi kaip ir neutralioj padėty. Ne, tom dienom neutralioj tarsi tokia padėtis, at, kaip sakiau, Marsas jisai stiprus, Saturnas irgi stiprus, nu, Venera tokio neutralio. Todėl tai vėlgi, sakykim, palanku, nu, at, kažkokie tai gali būti ten apribojimai, ne, gali būti apribojimai. Reiškia, ir jeigu taip žiūrėti, irgi Saulės planeta tokioj padėty bus nu, neigiamai veiks Merkurijų, ne, todėl, reiškia, nu, kaip sakiau, konfliktai, ne, kažkokie tai konfliktai, jie bus, bet jie daugiau, nu, tokiais nekariniais tarsi veiksmais turėtų būti, ne, ten vat, kažkokios ekonominės labiau problemos, kad karas jisai gali labiau ten stiprėti iš ekonominės pusės, ne, kad ne kariniai veiksmai, kadangi, nu, buvo sulaukęs iš jūsų nemažai klausimų, vieni iš jų buvo irgi susiję su, ar ten, nu, kažkokios tai bombos, ne, bus kaip ten žadama ir panašiai, nu, tikimybė tokia yra, kad tai bus labiau susiję, reiškia, su ekonominio, ne, su ekonominiais tokiais dalykais. Ir to pačiu čia Jupiterio planeta, jinai irgi, Jupiteris kaip tokia palanki planeta, jinai tarsi stabdo tas kančias, problemas, karą, kovą. Ir bando irgi Jupiteris, na, atsukti, ar tarsi irgi pasaulį į taiką, ramybę, nuraminti visuomenį. Reiškia, todėl viskas, aišku, čia, kadangi ir Saturno įtaka, Saturnas visada už tokią kantrybę atsako, viskas gali tęstis kaip ir, nu, ilgai, ne taip greitai pasibaigti, ne, ten ne per dieną, ne per dvi, reiškia, bet tuo pačiu, sakykime, yra tokios, nu, tikimybė, kad ta situacija, jinai su laiku spręsis, ne, jinai įsispręs, su laiku, jinai su laiku gali, sakykim, kaip ir gerėti, kad čia irgi iškils daug tokių dalykų, nu, kaip, nu, kažkokios ten vertybės, galbūt kažkokios tai iškils su laiku, ne, kažkokie tai paaiškėjimai, kas kaip, kodėl čia prasidėjo ir panašiai. Toliau, reiškia, kas irgi mums svarbu, ne, va, toj situacijoj, tai vėlgi,
stengtis išlikti ramiems, ne, nežiūrėti kažkokių tai ten provokacijų, ne, nes daugelis irgi prisižiūri provokacijų, visokių baimių, ypatingai ką skleidžia, kaip bebūtų gaila viešos vat, visos tos informacinės priemonės, ne, tokį pyktį ir tuo pačiu, jeigu mes tai stengsimės irgi galvo daugiau viską žiūrėti iš kūrėjo pusės, ne, kad neskirstyti baltą juodą, bet reiškia žiūrėti kaip sielos kažkokiu tai lygmeniu, tuomet irgi ir pas mus pačius bus labiau vidinė ramybė ir mes irgi tai spinduliuosim, ne, nes mes kiekvienas irgi prie to prisidedam. Tai va, todėl mums reikia stengtis irgi, nu, kiek išeina elgtis priešingai, ne, negu siūloma ten lieti, pykti ten ir panašiai, kurstyti neapykantą, reiškia stengtis elgtis priešingai. Na, aišku, baimė, sakykime, mes jausim, reiškia baimė jausim, baimė niekur tai paprastai neatsitrauksim. Bet tokia yra tikimybė, kad tai viskas daugiau bus žodžiais, neveiksmais. Reiškia žodžiais neveiksmais, na ir svarbu irgi, nu, kaip praeis tos dienos, ne tiek, kad kovo 28, tiek balandžio 4. Reiškia todėl, kad nu, at kol kas tie visokie kariniai veiksmai, jie būtent iki balandžio kažkur tai vidurio, nu, galbūt ten iki 7 dienos gali, sakykim, jau nu, po truputį nuo to laiko priimti. Reiškia, ne, ir ten labiau jau nuo gegužės mėnesio kažkokie dalykai turėtų būti ramesni. Bet, reiškia, nu, pats principas, kad, sakykim, tai gali būti daugiau viskas, kaip sakiau, iš ekonominės pusės, kažkokie tai dalykai susiję su tokiais kaip žodžiais, kažkokiais tai gąsdinimais, ne, kažkokiais tai apribojimais vieni kitų, bet būtent ne patys tokie veiksmai kariniai, kurie nuot suteiktų tokius at, negatyvius dalykus, kurių mes, aišku, iš tiesų visi nenorim, ne, ir dėl ko dauguma dabar irgi pergyvena. Tai tikiuosi, kad atsakiau daugelį iš jūsų klausimus apie esamą situaciją, ko galim tikėtis, tai tikėkimės, kad viskas taip ir bus, kad, nu, kaip ir buvau minėjęs irgi anksčiau, reiškia, kad maždaug nuo balandžio vidurio turėtų viskas pradėti jausti šiek tiek lengviau, ir nuo gegužės ta situacija atrodys viskas taip aiškiau, pradės tokia Jupiterio įtaka stipresnė veikti ir tokiu atveju bus daugiau aiškumo, daugiau tiesos ir mes irgi būsim ramesni. Tai to jums visiems ir linkiu, dėkuoju, kad klausėt, išlikit ramus, būkit laimingi.